Sveiki. Нормально себя лежит, играет, а там боится подойти. Я с других. Все, так слышь. Вот так, как мне кажется, красиво очень. Закончилась конкурсная часть первой профессиональной игры. Я с большим удовольствием приглашаю в последний раз команды на сцену. Пожалуйста. Прежде чем я попрошу опубликовать оценки за музыкальный конкурс, я...
noriu net ir su mūsų žiūrovais pasidalinti problemą. Universal Music Lithuania, klipas per parą. Atvėrus perėję į Egiptą, pirmą kartą palikti Gazos ruožą leista daliai užsieniečių ir sužeistų vietinių. Į priešingą pusę į Gazos ruožą pajudėjo dar sunkvežimių su humanitarinė parama. Ukraina skelbia, kad Rusija surengė didžiausią apšaudymą šiemet, atakuota per 100 gyvenviečių. Zelenskis kritikuoja skeptikus vakaruose. Štai milžiniški mūsų žmonių ir karių pasiekimai dabar pradedami laikyti savaime suprantamais. Šiomis dienomis kapus lankantys gyventojai prisimena ne tik artimuosius, bet ir šaliai nusipelniusius žmonės. Tai žmonės, kurie paliko po savęs labai daug reikšmingų darbų. Jau kitąmet gyventojai turės rūšiuoti maisto atliekas. Vienos savivaldybės dalys maišus ir talpyklas, kitos statys papildomų konteinerių.
Labas vakaras, aš Jovita Vitkauskė, eteryje Panorama, kviečiu žiūrėti. Iš Gazos ruožo išvyko pirmieji keli šimtai žmonių nuo karo pradžios. Apsiausta teritorija paliko 80 sunkiai sužeistų palestiniečių ir didesnė dalis iš 500 užsieniečių, kuriems leista palikti ruožą. Rytoj perėja vėl turėtų veikti. Džabalijos pabėgėlių stovykloje pranešama apie naujus sprogimus. Ją Izraelis jau smogė vakar ir teigia pražudęs Hamas karo vadą. Teroristinė pripažįstama organizacija žūtį neigia. Perspėjame, kad kai kurie reportažo vaizdai gali sukrėsti. Gauk Kreditėja kredito liniją iki 5000 eurų ir naudokis patogiausiu būdu – mobiliojoje programėlėje ar atsiskaitydamas Kreditėja kortele. Kreditėja – tavo patikimas finansų partneris. A lot changes in middle school. Guys, what's puberty? I don't know. Okay, so growing up can be pretty scary and strange. Hey Slurpheads, I know many of you have been very excited about the upcoming sequel, Inside Out 2, which was announced all the way back at the D23 Expo. While many of you might have been watching our concept trailer to tie you over, we do now have some news about 4 brand new emotions who will be appearing in the movie. But before we break down the new characters, let's first take a moment to look at the report on who might not be returning for the sequel. Recently known Hollywood insider Can We Get Some Toast reported that Pixar's next Inside Out film will come with a fair few changes. It seems like the emotions inside of Riley's mind will undergo a significant overhaul, seeing as Bill Hader, who plays Fear, and Mindy Kaling, who play Disgust, are out of the picture. Previously, it seems like Hader and Kaling were offered a mere fraction of Amy Poehler's Joy reported pay, and that seemingly factored into the actors' decisions to depart the project. It's going to be interesting to see how the film addresses these emotions' absence in the movie. After all, these aren't emotions that just disappear as you get older. Now, the new emotions. Can We Get Some Toast has reported the new characters ready to debut are anxiety, embarrassment, ennui, and envy.